Sveikos gražuolės! Šiandien parodysiu jums, kaip pasidaryti 3D efekto antakius. Kam gi reikia 3D efekto antakių? Nagi tam, kad mūsų antakiai būtų kuo tobulesni. Ypatingai šis būdas tinka toms, kurios turi mažai plaukelių ir turi problemų iš principo su antakiais, jų nėra. Ar panašiai. Šį būdą sugalvojau pati besidažydama, nes turėjau problemų, mano antakiai neatrodė pakankamai natūraliai, tad nusprendžiau pagalvojau ir išradau štai tokį būdą, man jis yra pakankamai patogus, na ir ne per daug sudėtingas. Tikrai pasipraktikavusios keletą kartų galėsite išgauti tokį efektą, kokią norite, tad pirmin startuojame. Taigi, kaip matote ant manęs jau yra štai vakarinis makiažas, pasižiūrėsiu ją apačią, kad matytumėte. Ant manęs yra priklijuotos blakstienos ir šešėliai iš Engloto maišyti su Maybellinu, tiesiog tokį štai žaismingą makiažą šiandien pasidariau. Na ir judame prie antakių. Antakių praktiškai neturiu tų plaukelių, jų yra labai mažai, štai galiu jums pademonstruoti, kiek jų yra. Tai yra nepaslaptis, aš to neslepiu. Kaip ir matėte mano video apie antakius yra, kur aš pasakoju, kodėl man taip nutiko, kad tiesiog jaunystėje išsipešiojau ir ilgai pešiojausi ir po to jie matą netaugo. Kita vertus, mano antakių forma natūraliai yra šiek tiek žemesnė, tad, na, žodžiu, antakių nebeturiu, rezultatas yra toks, yra tų plaukelių labai nedaug. Tad aš juos nusipešiu ir pradedu visuomet nuo pieštuko, kuriuo pasidarau tiesiog apatinį, štai pabrėžiu antakio linkį, tam, kad man šešėliai ir visa kita priemonė, kuri bus uždėta, geriau laikytųsi, nenubėgtų viskas žemyn, na ir tiesiog viskas geriau išsilaiko. Tai yra numeriukas 3 ar deko pieštukas, paprasčiausias, jo kaina, man atrodo, yra apie 7 €, jeigu neklystu. Na ir jis man patinka tuo, kad jis nėra per kietas, bet tuo pačiu nėra per minkštas. Ir dar plius jo spalva yra tokia, kad ruda į pilkumą. Aš taip pasijamu tokiu būdu ir brėžiu apatinį antakio linkį. Kai antakio linija yra nubrėžta, pasijamu zaivą šepetėlį, tai yra 3-2-2 štai toks šepetėlis. Aš jį naudoju šešėliavimui antakių. Būtent jis man patinka nerealiai dėl ko, dėl to, kad jis yra kirstas, jis yra trumpų plaukučių, tie plaukučiai jie yra labai standus, bet tuo pačiu minkšti ir jie nebrozdinaudos ir tuo pačiu paskirsto priemonę būtent ten, kur reikia, nenuslysta niekur, tikrai rekomenduoju, kas su antakiais žaidžia. Na ir šiuo metu naudosiu L'Oreal štai tokią brow artist kit, tai yra toks rinkinukas, čia nekreipkite dėmesio, netaip laikau. O štai šį čia yra toks gelis, kurį bandžiau naudoti, imti įvairiausias šepetėlis, bet nesuprantu iki galo, kaip jį naudoti, tad kažkaip taip išprievartavau netyčia, bet nu, man jis neduoda jokio rezultato, tad naudoju štai šį šešėlį rūdą. Šis rūdas šešėlis yra puikaus atspalvio ir man labai tinka ir gerai laikosi. Tad pasiemu tiesiog su to zaivą, pradedu visuomet nuo antakio štai šios vietos. Čia daugiausiai paimu priemonės, jokiais būdais nepradedame nuo priekio, nuo štai čia, nes bus pikto šuniuko tiesiog toks efektas. Ir po biškį judame link priekio, retušuojant, štai tokiu būdu. Tos priemonės, tai to šešėlio aš nepadedu per daug, tiesiog kažkiek tam, kad padaryti bendro toną ant tokio, kad būtų ir tonas, ir fonas, kaip sakoma. Nes ant viršaus aš tarsi piešiu plaukelius jau su tokio gėlinio pavidalo priemonė, tad reikia, kad ir būtų fonas. Štai čia jau sakyčiau, kad aš nustorinau, tad pasiemu ir šiek tiek paploninu šią vietą. Dar galbūt šiek tiek padėsiu priemonės. Štai taip. Na, maždaug taip palieku ir judu prie antro.
Štai mano antakiai yra padaryti, tai yra pašešėliuoti, padaryta forma, galbūt jie nėra identiški vienodi, bet tai nėra svarbu, žmogaus natūraliai antakiai ir nebūna identiški, jie nebūna vienodi, jie vis tiek vienas yra aukščiau, kitas žemiau, kitokia skirtingų formų, na žinoma, mes stengiamės priartinti prie to vienodumą, bet tai nėra būtina, aš to nepropaguoju, aš propaguoju daugiau natūralumo, kad veidė būtų, na... Kalbant apie vakarinį makiažą, to natūralumo tikriausiai ne per daugiausia. Bet, kągi mes darysime dabar, aš gal priartinsiu šiek tiek foną, kad pamatytumėt, kaip tie antakiukai iš arčiau atrodo. Štai taip jie atrodo, štai taip atrodo šešėliavimas. Na, tarkim, štai čia eina mano plaukai. Jau žmogus kitas sakytų, kad puiku, gražu ir antakiai yra ready, bet aš sakyčiau, kad ne, kad man trūksta kažko tokio... natūralesnio vaizdo, tai tam aš padarau tą 3D efektą. Ką aš pasiemu? Štai tokį pasiemu teptuką. Čia į šitą galą nekreipkite dėmesio, čia jis yra neprie ko. Čia Elko Tools kažkokių šepetėlių imitacija. Aš gavau iš kažkokių kiniečių puslapio, tad aš dabar pasiemu drėgną servetėlę ir tiesiog pavalau šį galiuką tam, kad jis būtų švarus ir jis būtų ypatingai plonas. Dabar aš pasiemu savo Inglotą 19 numeriuko gelį. Štai tokios spalvytės maždaug jis yra, matote, kiek išnaudojau ir matote, kaip atrodo dangtelis. Kodėl dangtelis yra ne baltas, o būtent toks, dėl to, kad aš jį naudoju. Aš kaip pasiemu priemonės, tai yra tokia gudrybė. Aš, jeigu per daug pasiemiau, aš jo tuomet pasidedu štai čia ir nuo čia imu. Nebūtina dėti ant rankų, nebūtina murzinti tų savo rankyčių. Tad merginos, tai yra tikrai gera gudrybė naudoti dangtelį. Dangtelis priemonės mums nesugeria, tad tikrai, tikrai labai rekomenduoju. Štai čia dangtelio, aš dar matau, yra šiek tiek priemonės liko nuo ryto, tad aš jį išnaudosiu ir bus labai ekonomiškas variantas. Aš tokiu būdu štai taip, tokiais judesiais pasiemu priemonės. Na ir dabar bandau piešti. Visada bandau nuo apačios į viršų tokius daryti. Ne nuo viršaus į apačią, nes čia bus tada tamsiausia vieta, o mums reikia, kad tamsiausia būtų apačioje, na ir viską po to galėsime retušiuoti. Kadangi čia eina plaukai, aš jų neliečiu, bet toliau bandau štai tokiu būdu dėti tokius, kaip matote, štai čia nupiešiau, tikiuosi jums gerai fokusuoja. Ir bandau piešti imitaciją plaukelių tiesiog. Tai atrodo labai natūraliai, kaip matote, ir sudaro 3D antakių efektą. Tai yra, sakyčiau, nežinau, aš pati sugalvojau, tai man bent jau taip atrodo, aš ant niekieno to nepamačiau, aš tiesiog bildinau mintį, kaipgi man dasipieštos antakius, kad jie atrodytų man gyvenime kuo natūraliau. Kai aš einu į šitą pusę, aš jau nepiešiu štai taip, kadangi plaukas mums natūraliai eina štai taip, o po to nusileidžia žemyn. Tad aš lygiai tokiu pačiu principu ir piešiu antakiukus. Viskas yra pagrįsta logika. Bet dažydama taip pat mėgstu išlysti už formos atskirais tokiais plaukeliais, tai sudaro natūralesnių antakių efektą. Štai čia matote, nėra taip lygiai, šiek tiek. Na, o štai čia aš mėgstu po to retušuoti ir padaryti apvalesnę formą. Nes jeigu mes padarome štai tokią įstrižą formą, tai priduoda ant tokiams piktumo. Na, ir galime palyginti, kaip atrodo padažytas mano 3D efektu, o kaip atrodo nepadažytas ant tokis. Tikriausiai skirtumas mergaitės yra akivaizdus. Dabar aš pasiemu štai krapštuką ir tiesiog paretušuoju viską. Išretušuoju priekį. Žinoma, vieną dieną tie antakiai gaunasi gražiau, kitą dieną prasčiau gaunasi, bet tai yra makiažo dalis, kuri užtrunka man ilgiausiai. Paretušuoju šiek tiek, kad nebūtų tokių griežtų linijų, kad viskas maždaug būtų taip labiau išplaukę. Mano manimu, šitas antakis gavosi man šiek tiek gražiau nei anas.
čia kai kur per daug priemonės, bet kaip sakiau, antakiai neturi būti identiški. Štai, mano antakiai jau paretušuoti, padažyti ir dabar aš pasimsiu mako tušą su štai tokiu mažu šepetėliu. Ir aš pakelsiu į viršų savo plaukučius, kurie yra, jie tarsi tuo pačiu fiksuosis ir vos vos taip nusidažo. Štai mano 3D antakiai ready! Kad kiekviena iš jūsų turi imtis tokių pačių priemonių ir tai daryti, bet tikrai tokių vat gėlio pagalbų ir tokio šepetėlio pagalbų jūs tikrai galite dasipiešti plaukelių ten, kur jūs jų neturite. Šis ant tokių ingluoto gėlis išsilaiko pakankamai gerai, bet aš nesakau, kad ateityje galbūt nesiras kažko tobulesnio ir negalima naudoti kažko kito. Galbūt atsiras tokie kažkokie flomasteriai ir panašiai ir galima bus naudoti. Žinau, kad šiais laikais yra pavyzdžiui kažkokie 3D antakiai, kurios daro permanentiškai ir panašiai, tačiau aš jų nesudarau, nes aš turėjau permanentinį antakių makiažą, man tai nesilaiko ilgai ir ką jie ten padarytų ir kaip, man tiesiog išplunka greitai tie dažai, tad nusprendžiau, kad man nesimoka to daryti ir štai kas rytą atlieku tokią rutiną, tai yra mano pasirinkimas, bet norėjau su jumis pasidalinti tam, kad galbūt padėt kažkuriai iš jūsų, kuri turi tokią pačią problemą arba nori tų antakių kitokių ir tai jums padės tiesiog kasdienybėje. Tikiuosi, jums patiko šis video, sužinojate bent ką naujo ir iki sekančių susitikimų.